Kėdainių Nevėžis turi naują trenerį. Sekmadienį miesto šventės metu buvo pasirašyta sutartis su patyrusiu strategu Rimu Girskiu. Kontraktas sudarytas vieniems metams. Girskis Nevėžio trenerio poste pakeis Kastytį Kundrotą, kuris praėjusį sezoną pabaigė vadovauti komandai, kai iš pareigų pasitraukė Nerijus Zabarauskas. Anot Nevėžio komandos prezidento Vyganto Valikevičiaus, Girskis pasirinktas dėl savo didelės patirties. Su naujo trenerio atėjimu mes tikėmės komandos stabilaus pasirodymo, kadangi treneris yra tarptautinio lygio žinomas Lietuvoje krepšininkas, ilgus metus atstovavęs Vilniaus Statybai, ilgametis Lietuvos rinktinės žaidėjas. Manau, šitas ir jo didžiulė patirtis kaip trenerio įvairiuose šalies miestuose, manau, įkvėps jaunus krepšininkus nuoširdžiam, kūrybingam darbui. Ir su jo atėjimu tikiuosi, kad komanda, kaip ir iki šiol, bus kietas riešutėlis visoms Lietuvos ir Baltijos aukščiausio lygio komandoms. Pastaruosius 6 sezonus Girskis dirbo Ukrainoje Mariupolio Zavmaš komandoje. Sugrįžęs į gimtosios šalies klubą, treneris žada remtis vietos talentais. Skiriu didžiausią dėmesį vietiniam krepšininkam. Jauniem ar perspektyviem ar tiesiog krepšininkam patikimiem. Tai visų pirma, su vadovybė noriu apkalbėti apie vietinių krepšininkų perspektyvas. O po to jau žiūrėti, ką reikia pakviesti. Aišku, pakviesti kažką tai reikės, kadangi Kėdainiai neturi tiek pajėgių krepšininkų, kurie galėtų žaisti LKL'e ir Baltijos lygoje. Kol kas Nevėžis turi sutartis tik su dviem žaidėjais Roku Ūzu ir Pauliumi Belevičiumi, kurie komandai atstovavo ir praėjusį sezoną. Naujasis Nevėžio treneris iki rugpjūčio 16 dienos tikisi suformuoti didžiąją dalį komandos. Man patinka Kėdainiuose visumoj sporto organizavimas, įvairių sporto šakų ir ypač krepšinio. Tai čia vienas buvo iš stimulų atvykti dirbti Kėdainiuose. Dabar kas lėčia uždavinis kalbėti dar anksti, kadangi komanda savaitės bėgėje, aš tikiuosi, kažkur tai bus bent pagrindas suformuotas komandos. Nes nebuvo trenerio, nebuvo ir kam jo komplektuoti. Darbą pradėsime 16 rugpjūčio, iki to laiko tikimės bent 50-80% komandos turėti. Ir tada galėsim kalbėti apie kažkokius tai perspektyvas, uždavinius ir taip toliau. Pasiruošimą naujam sezonui Nevėžis pradės kitą pirmadienį, rugpjūčio 16 dieną. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.